Labas rytas. Labas rytas, labas rytas. Aš truputį vėluoju. Kas čia dabar su manim? Taip, mergaitės, ar girdite, ar matote? Labas rytas. Labas rytas iš Kauno. O ką jūs ten, Jurgita, veikiate Kaune? Man klausimas. Man iškart klausimas. Jo. Jo, labas rytas, šaltas rytas, žinokit, vakar, nežinau kaip pas jūs, bet vakar pas mus plungiai tikrai buvo vėsoka. Jo, ir kažkaip buvo labai nemalonus toks oras, tai žodžiu, tai va, tai kažkaip va taip vėsokai ir nežinau, ir taip ir galvojom, sakom su vyru, kad matomai atvėsė yra, truputį atvėsė yra tikriausiai. Tai va, aš čia susijungsiu dar. Oi, girdžiu pati save, tuoj minutę. Tuoj minutę išjungsim, kadangi muziką klausausi eigoje per savaitę, tai jungtas garsakalbis yra, atsiprašau labai. Bet šiandien aš vėluoju, šiandien kažkokia tokia, nesu tikrai va tokia iš vis atsipalaidavusi. Tai va, bet matosi, girdisi puikiai, labai gerai. Taip. Aurika rašo, čia puikiai girdim ir matom, viskas irgi yra gerai. Jo. Žinokit, jo, yra tikrai šalta, toks, nežinau. Tai ir be pirštinių, ir be kepurės atrodo jau nebepaeisi ir tikrai yra negerai. Tas negerai yra, kad reikia apsirengti, nėra blogo oro, yra bloga apranga, ar ne? Pritarėt? Tai va. Ilančiukai, labas, Danutė, labas, kaip jūs gyvenat? Pasilgau. Tai va, merginos, labas rytelis dalykai, taip, labas rytas, visos palauksim vis tiek, kol prisijungsit. Jo, aš kaip visada ir čia. Ir čia viskas gerai girdis. Tai džiugu labai. Tai va, aš tokia, sakau, atsipalaidavusi. Visa kokia, matot, net vandens nebuvo, vandenuko atsinešus. Ačiū širdutės merginos Instagrame. Labai, labai dėkui. Labai dėkui. Dabar galvoju, man nesimatys. Charmingas. Šiandien buvo noras pakalbėti apie Charmingą, tai dabar vat galvoju, kad galėtų pasukti. Dar čia prisidėjau, kaip sakant. Gerai, kad neplytos. Gerai, kad neplytos. Prisidėjau, kad nepamirščiau, ką turiu dar pasakyti, paaiškinti. Tai va, tai esu susidėjusi. Ir galvoju, va, todėl čia taip ir užstoja, gal dabar neužstotų. Bet aišku, yra situacija ta, kad aš vis tiek negalėsiu su dviejais. Tai aš čia dar prisidirbsiu ką nors. Gal kartais, bet labai bus nepatogu. Žodžiu, nežinau, nesvarbu, kai ką pasimiau, kai ko nepasimiau. Bet kokiu atveju vis tiek reikalinga yra, kada yra kalba eina apie kažkokius derinius, tai reikia labai individualiai vis tiek viską žiūrėti, ar ne? Vėl, ačiū labai už širdutės, Edita, sveiki. Sveiki. Tai sakot, visur yra labai labai šalta, ar ne? Jo, tikrai, mes turėtumėm būti pripratę, ar ne? Jo, nes, vis tiek, visada tą žiemos sezoną tokį turim. Jo, ir sakykim, prie jo esam pripratę. Taip, Liena, smagu ir man, sveiki jūs matyti, tikrai. Jo, ir tikiuosi, kad gyvenat gerai. Įsitaisysiu, kol čia jūs prisijungsit. Jo, tikiuosi, kad gyvenat visos gerai. Labas rytelis. Kažkas gal ir naujų, nelabai matau, nelabai pamenu visus arba nematyti. Sveiki, Vida. Labas rytas, Ilona. Va, Rima, sveiki. Tai palaukit, blynus kepat ar ne? Blynus kepat ar ne? Jo, merginos, ar kepat blynus? Tai Danutė, žinokit, lauksim fotosesijos. Tikrai lauksim su jūsų tuo Chanel švarkeliu, ar ne? Aš dar čia esu prisidėjus to Chanel visokių tų tokių pavyzdėlių,
visai, atsiprašau, bet visai taip, čia mano spalva, gal ir tą žalia galėčiau dėtis, man šiaip visai ta žalia būna, kad patinka. Tai va, tai tikrai galima, tarp kitko vakar atėjo čia iš mūsų mergaičių vietinio. Forestas siūlą buvo pirkę, bet ten buvo pirkus, mintis buvo skarutėj, bet mūsų tas forest, jisai yra buklė ir jisai yra su alpaka. Atsiprašau, tai jisai 60 cm pločio, tai fabrikas yra numatęs, keičia spalvą. Iš tamsesnės šviesėja ir pereina į kitą. Tai jinai sako, kaip nerealiai rodė nuotrauką, kaip nerealiai atrodo, duokit man dar ir tą, ir kitą spalvą, labai gražiai atrodo. Tai va, tai nėra daug tų foresto spalvų. Nu tai va, jau mes jau jį seniau turėjom, tai ta mintis jau fabriko buvo į priekį numatyta. Tai va, pas mus tik dabar atėjo. Skanaus, Rima, jums tikrai skanaus. Tai sakykit dabar, ar periodas įtemptas, ar vis dėlto yra kažkoks, gal kažkam yra, pavyzdžiui, toks laisvesnis, nežinau. Labas rytas, aš čia turiu dar peržiūrėti, Oi, Alina, sveiki seniai matyta. Nesgu, kad nepraleisčiau, kur nors Zanutė šaltas. Nu jo, galima pamėgsti, aš irgi, žinokit, parodysiu, ką dabar, jo rašo, ką dabar, va galvoju, kur pasidėjau, ką dabar vakar mesgiau, bet pritrūko siūlų, tai pasirodo ne visada viską tiksliai paskaičiuoju, nors man dažnai sako, oi Vaida, jūs labai tiksliai paskaičiuojat, sakė, tai vaistininkas esu. Nu, nežinau. Gal tai negerai, va matot, kai vaistininkas ir pritrūko, tai geriau yra, kaip sakant, daugiau pasiimti, nusipirkti, įsigyti ir tada viskas pavyksta visai kitaip. Jolanta, Danutė, matot, mes jūsų laukiam. Va, kada jūs tik jau galėsit, jūs tada tikrai važiuokit į Plungę. Jeigu jums tik atsiras tokia galimybė ir proga, arba kooperuokitės ir važiuokit, mes tikrai va laukiam, pasiderinsim. Jo. Tai va. Tai kaip su tuo periodu, su tuo krūviu, sakykime, su tuo prieššventiniu tuo maratonu, ar visos ten, įtemptai vis tiek, ar, labas rytas jo visoms, ar tiesiog, nes aš žiūriu, kad, kaip pasakyti, tokia truputį kaip ir ramybė, ne to, kad ramybė, toks pasyvesnis periodas, sakykime, ar ne, ir visos, matyt, vis tiek mesga, masto, galvoja, ką čia dar padarius. Bet labai džiugu, kad šiemet kažkaip taip labai anksti viskas prasidėjo. Ta prasme, ruošiasi. Kaip aš visada sakau, kad visur reikia padaryti namų darbus, kitaip nepavyksta, žinokit. Jo, tai va, žinot, kai pasidarai tuos namų darbus, tada yra gerai, bet jeigu jų nepasidarai, tai tada prasideda skubėjimas, stresas ir paskui, aišku, lygiai grečiai lydi ir nesėkmės galbūt kažkokios mini. Ligita rašo, labas rytas, ne, Ligita, nepavėlavai, tikrai. Būtinai, pasidarykit jūs kavą, aš irgi gerčiau, bet aš tik vandenuką galiu. Monika rašo, sveiki Monikute, įtemptas buvo, bet didieji darbai atlikti. Tai va, jo, kai būna, tokie įtempti periodai, tai atrodo vis tiek ir nebespėjam pamėgsti ir visa kita. Tai jo, tikrai, labas rytas, labai įtemptai Kristina rašo. Sveiki, Kristina. Bus geryn. Tikrai taip, Monika, pritariu, tikrai bus geryn. Jo, ir, aišku, mes ir pačios norim padaryti tas rankų darbo dovanas ir truputį apsikraunam, ar ne, įsipareigojam, pačios savo įsipareigojam ir tada yra tas mūsų, kaip pasakyti, tokia biški didesnė ta įtampa. Jo, bet aišku, džiugu, jeigu pas jūs yra viskas va gerai ir sakykime, nėra kažkokios tos įtampos ir visa kita. Jurgita rašo visiškai neįtemptas, visiškai nusprendžiau, kad kalėdos yra visus metus ir nėra laiko. Šiaip jo, jeigu, čia priklauso nuo žmogaus, jo, jeigu nori, gali, kaip sakant, stresuoti, jeigu nori, gali nestresuoti. Jo, pripratom, Rima rašo, pripratom prie artėjančios švenčių psichozės ir pradėjom tai žvelgti paprasčiau. Aš tikriausiai jau esu minėjusi, kad
Aš niekaip nesuprasdavau, žinokit, nuvykusi pas dukrą, yra tekę ir per kalėdas būti, ir ne vienus metus, ir prieš kalėdas, aš niekaip nesuprasdavau. Nu, tokios psichozės, tokios masės ten, nu, tokia suirutė, žinokit, ten tų žmonių, nu, žodžiu, man kažkas atrodydavo nerealaus. Lietuvoje būdavo visada ramiau. Bet dabar, žinokit, va, jau čia pareina pas mus ir, nu, žodžiu, bet mes irgi tikriausiai turėsim adaptuotis, nes jie jau ten pradeda, žinokit, nuo rugpjūčio mėnesio dėl kalėdų, kad paskui nebūtų kažkokių tokių, va, kas nenori. Labas rytas, Dalia. Taip, merginom visom labai džiugu, Sonata irgi. O, Arina, aš seniai jūs mačiau. Taip, dabar Jurgita klausia. Klausimas toms, kas mesga augintiniams. Kokie siūlai tiktų, gal schema, kas turite. Tai va, jo, ir klausimai jūs čia gal mąstykit tuos klausimus. Aš šiandien kalbėsiu apie siūlą charmingą, apie skarutę, sakykime apie tai. Jo, bet dabar dar trupučiuką va paskaitinėsiu kad neišimčiau, paskaitinėsiu, ką rašo mergaitės. Nu va, čia biškį vienur kitur man prabėga. Nors Liolė rašo labai, tai čia viskas yra gerai, labai temtai, kaip ir kasmet kažkaip gaunas. Nu, todėl, kad, nu, vis tiek matomai su metais daugiau tų rankų darbo gaminių nori, tai va ir gaunasi kažkaip kitaip. Kažkaip taip trupučiuką jo. Nu, aš pati irgi atrodo, nu, gal tą, bet paskui tiesiog raminu save, nes, nu, nespėsiu, aš žinau, kad aš fiziškai nepadarysiu, tai reiškiasi visą mano norą arba sumastymą aš turiu atidėti, nes, nu, nieko nepakeisi. Tiesiog iš pradžių reikia pasižiūrėti, kad pačiam viskas būtų normaliai, o tik paskui jau kažką ten kitką daryti, nes jo. Va, Danutė rašo, labai žiauriai užimtas, net pabaigai ir tik mes gelbėjom. Labai daug buhalterių, kaip esu minėjusi, mesga ir tikrai daug, tai va bet labai esu sakiusi ne kartą, kad su paskaičiavimu problemos nėra. Su buhalteriais klausimų nebūna, kiek akių reikia užsidėti. Jo, klausimų tokio nebūna, kiek akių reikia užsidėti. Jo, tai va, merginos. Aš mesgiau beretę, vieną esu numesgusi, bet, nu, žinot, prieš tai, kur mesgiau beretę tą rudą, tai ten padariau 8, man atrodo, tuos 8. Kodėl šį kartą padariau 11? Vienas Dievas žino. Tai va, matot, kokia kūrybiška esu, pajokausiu. Tai ir jinai gavosi, kadangi daugiau matyti, nu, greičiau susimesgė, tai gavosi tokia truputį mažesnė, bet viskas gerai. Yra ir ne tik su tokiais plaukais turinčių, ta prasme, moterų, merginų ar ne, ir trumpesnius plaukus. Tai va, tai jinai va tokia yra. Ir dabar mesgu kitą, bet pritrūkau siūliukų, tai dabar padariau tuos 8, man atrodo, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne, tai čia yra daugiau pasirodo irgi. Tai gal ne 8, gal ten 11 buvo. O čia buvau padariusi, man atrodo, 15. Nu, žinau, kad, ta prasme, pasižiūrėjau, kad ne taip pradžią buvau pradėjusi mesginėti jo, tai nes kad dalytųsi išlyginio skaičiaus. Tai va, tai man trūksta siūlo, sakykime, ar ne, ir aš tada šiandien dar, kaip ir pajokavau, kad neužteko, blogai pati savo atsivijau. Ir kada mažėja, aš visada nuo čia mesgu ant 40 cm, kitą kartą manęs ir klausia, aš darau taip, kaip man yra patogu. Mes kiekviena turim savo mesgimo techniką, ta prasme, norus, kaip mes norime megzti, ar mes norime kad, nu, kiekvienas skirtingai. Tai aš pradedu ant 40 cm, man tada patogiai mesgasi ir tik paskui, kai pradedu siaurinti, aš pasidarau tą tokią, nu, va, tą kilpą. Megi klopą, arba net ne megi klopą, aš tiesiog va, traukiu tą per visą tą ir man taip gaunas. Tai va, tai tokia situacija ir tada, nu, va, šitai bus dar viena beretė, kaip sakant. Vakar buvau sudėjus, viskas gerai. Susirodė, matysim. Gauka gal nebūtų per didelė šį kartą, nes truputį ten aš kažkaip dabar neatsimenu.
žiūrėjau į savo užrašus ir dėliojau. Tai va, kol dar čia, toliau čia išskalbiau, žinokit, buvau primesgusi, net nežinau, čia rodžiau, nerodžiau, bet gal tada ir nesvarbu, kas čia, kur čia. Žodžiu, aš vis nerandu savo viršutiniam mezginiui, nerandu siūlų ir nerandu rašto. Jo, čia reikėtų į pagalbą, ką nors kviestis, juokauju. Tiesiog atrodo, gal ir tas netinka, gal ir tas netinka, gal ir tas netinka. Arba nežinau pati, ko noriu, kadangi aš turiu pasidaryti tokį derinuką, komplektą noriu pasidaryti ir apačia turėtų būti sijonukas iš siūlo petito juodas nertas vašeliu, o viršų turiu daryti įvairiai mašiau. Jo, ir paskui pergalvojau, kadangi jisai toks ryškesnis, negaliu daryti čia kažko labai ryškaus, ar nors, nu, ta prasme, reikia klasikos, ir aš čia su tuo pilku, aš čia visokius variantus galvojau, jo, ir su petitu, ir su prestižu, ir dabar dar galvoju, gal pridėti prestižą, nu, bet galvoju, toks liktai sviestas, sviestuotas, nu, nežinau, tai vakar dar prasimesgiau, sakykim, 2 gijas rikso, tai šiuo metu esu visų labiausiai patenkinta, nes tai bus tikrai labai paprasto modelio bliuskutė, net nežinau, gal greičiausiai tokiom trumpom rankovėm, laisva visa, nuleistais pečiais, čia viršaus nežinau, jo, dar nežinau, kaip darysiu, nesumastau, nes čia gali pasikeisti, žinot, kaip yra kūrėjams. Tai va, tai šita mintis. Gal dar įdėsiu prestižą pilką, nu, tiesiog net pati nežinau. Blogai yra, kada yra daug, žinokit, tikrai yra blogai. Negaliu apsispręsti. Tai va, tai jūs tikrai galit klausimus galvoti, žinokit, galit pamastyti ir pagalvoti, kol aš čia jums kažką dar parodysiu. Jo, ir tada, nu, žinot, kaip, tada galėsiu dar kažką ir atsakyti, ar ne? Ai, ta beretės, jinai tokia samana, čia yra Indiana ir nedėjau basmi, nes basmi, kadangi yra viskozės nepalaiko, neamortizuojasi, tai dėjau imidžą vienagį ir dėjau abę. Bet aš dėjau juos 2 skirtingus todėl, kad man reikėjo greitai atsivyti. Visumoje galėtų arba tą dėti, čia jokio skirtumo, žinokit, nėra. Jo, nes tada daugiau amortizuojasi ir yra viskas geriau. Nes prieš tai, kur mes gėjau iš Superdželongas, jisai visai kitai palaiko tą amortizavimą. Nors jisai yra karštos technologijos, bet jisai vis tiek palaiko tą amortizavimą ir yra tikrai kitaip. Ir netgi virbalą čia, man atrodo, turėjau keisti. Nu, va, tokie visokie niuansai nu, bet sugalvojau, numegsiu ką dabar. Kepurė, kurią vakar rodžiau, turiu namie. Nežinau, bet praeitą kartą gal rodžiau jau, tai net neatsimenu, žinot, neįsiunčiau, nes norėjau pasidaryti nuotrauką. Tiesiog norėjau. Tai va, čia bandžiau dar tokias spalvas, va, irgi su petitu, jo, Jolantos įkvėpta, bet aš pagalvojau, kad aš tiesiog noriu biškutį tokios biškį klasikos arčiau, va, tikrai tinka, viskas čia ir gerai, tokia įdomi gaunasi spalvytė, ar ne, pilkas turkis, kažkoks pilkšvas turkis, viskas čia su juo yra gerai, bet, nu, ir vėl prie mano to viso komplekto man tikrai netinka. Jo, Ligita rašo, visos pasirenkam, kas geriau. Tikrai taip, mes visos. Ir jeigu nebandysim ar ne, jeigu nedarysim, mes nežinosim. Ir kadangi jau esam nemažai išbandžiusios, tai tada ir žinom, kas yra mums geriau. O kada klausia, kaip daryti, tai mes nežinom. Iš pradžių reikia pavyzdėlį ar ne, ar kokie virbalai, ar ten kiek akių. Tiesiog tu negali žmogau atsakyti, nes, nu, nežinai, nes Taip va, namų darbai padaryti, tada viskas sekasi puikiai. Namų darbų nėra, tai ir gaunasi visur kitur tuos namų darbus, tai čia aš iš tokio iš asmeninės informacijos, tai čia, nu, pavyzdžiui, kelionę važiuojant, jeigu tu pasidarai gerus namų darbus, reiškia, tau viskas sekasi sklandžiai. Bet jeigu tu jų nepasidarai, tai tada tu blaškaisi. Tai va, tai ir visose srityse tie namų darbai, jie yra gerai. Tai vat ir moksleiviams reikia pasakyti, kad namų darbai atneša tik tai pliusą.
Taip, tai merginos apie šuniukus nieks nieko, žinokit taip, apie šuniukus. Schemų tikrai neturiu, žinau, kad yra mezgė ir yra mezgė iš Foresto, ta Jurgita. Iš Fanny, iš Foresto tikrai yra mezgė. Tikrai yra mezgė. Jo ir dabar, nu, čia ir vėl koks, sakykime, turėtų, nu, kas čia gyvuliukas, ar čia laukia labai dažnai būna, ar čia nebūna. Tiesiog vat, kokia ta situacija. Nu ir įvairiai čia gali būti. Va, Monika rašo, YouTube yra įrašas, kaip mėgsti šuniukams pagal tai mezgiau. Nu va, aš merginos truputį atsiprašysiu. Aš kai nepasimu kažkaip slogos ir ne, tai va. Tai tiesiog su tais šuniukais, kačiukais, tai gal tada vat, ir tas pats šermingas dabar galvoju, tai papasakosiu ir, palaukit, tai pasižiūrės, kur čia dar jisai gali būti pridėtas. Nes žinot, čia pas manęs gali daug ko būti pridėta. Aš kitą kartą jau net nebeprisimenu, žinokit, ir pati. Net nebeprisimenu, žinokit, ir pati, nes yra tokių visokių minčių ir dar šitą parodysiu, kad paskui perėt prie tam tikros minties ir jo, tai va, čia yra su vašeliu, čia yra plonasis mėryniukas, blizgutis frizantė ir mohe ir indiana. Ir mūsų moheris indiana. Nu tai va, čia vėl skarutė būtų galima tikrai. Nu, bet čia kas kaip mezga ir kas kaip nori ir taip toliau. Tai va. Tai grupiai dar buvo toks klausimas apie skarutę, ar ne, iš ko galima megzti. Tai kaip visada pas manęs atsiranda, manęs kai paklausė vieno klausimo, bet ir vakar juokavau, aš tada, man taip gaunasi, kad aš atgal kokius 3. Ir tai yra ne todėl, kad aš, ta prasme, čia kažkas su manim negerai ir aš čia galbūt pykstu, kad mano šitą klausimą paklausė. Čia yra todėl, kad man reikia išsiaiškinti, ko žmogus nori. Ko mezgėja, nesvarbu ar dovanai, ar savo, ar visa kita, kuri ta, sakykime, kur galbūt neturi labai daug informacijos ar ne susikaupusi apie tą mezgimą, kad man pataikyti arčiau, man reikalinga tada sužinoti, kokį gaminį megsim, kokį. Tai va, tai dabar, sakykime, truputį dar nuklysiu prie Jurgitos katinukus, bet katinukai, va, Jurgita, tavo greičiausiai būna namie, ar ne, jie į lauką neina, tai tas siuliukas, nu, va, kitą kartą jisai gali būti toks ir lengvesnis, toks ar ne oriškesnis, sakykime, nors čia kiekvienas ir vėl gali daryti kaip kas nori, sfinksikui šalta, jo. Tai tikrai, žinokit, galima, nežinau, galima ir super dželongą, pavyzdžiui, megzti, jisai bus, kadangi jisai karštos technologijos, tai jisai bus šiltesnis. Tai tikrai galima daryti, galima vieną giją jo dėti, pavyzdžiui, to pačio čarmingo, galima forestą pridėti, galima funį pridėti, iš būklės, sakykime, bet jeigu norim to tokio truputį kaip tokio, kitokios tokios įdomesnės faktūros, ar ne, būna, kad tikrai nori. Žinokit, net neatsimenu, tada man atrodo ir tą vinknotą pridėjo su bumpuriukais tais. Ir blizgi, čia sakau, čia, žinau, dabar tabų nebėra. Tai tikrai, jeigu iš šitų yra kelen, bet kelenas, nežinau, kelenas gal sfinksui biškiai aštresnis bus. Kelenas jisai toks gana neblogas siūlas, bet jeigu vieną jisai aštresnis, tačiau jeigu jį sudėti, kažkur turėjau pavyzdį, klausimas ar dabar rasiu, va, jeigu jį sudėti su čarmingu, tai jisai paminkštėja. Tai va, tai tokiu atveju, sakykime, šitas fainas, šitas yra fainas. Tai va, tai jisai suminkštėja. Tai ant kiek šalta, galima ir siūlą imti margahitą, kur yra laukinis šilkas, linas ir dabar neatsiminsiu, kas ten dar. Jo ir dėti, sakykime, su čarmingu. Aplamai, kas liečia tą čarmingą, tai jisai man toks yra, jisai, aš žiūriu jau, tiesiog yra, kaip pasakyti, mūsų asortimente, jisai yra įsitvirtinęs
Jo, ir jisai, jo kaina yra labai, nu, tokia gera, sakykime, patraukli klientams ir jo kokybė yra gera. Nes jisai yra merinas, 70, kaip pasakysiu, merginos, net, jau nebeatsimenu, 75% ypač plonas merinas ir 25 poliamidas. Tai va, tai paskui perskaitysiu merginos ten, ta prasme, žinutės. Tai jisai yra 100 gramų, yra 570 metrų. Tikrai tas metražas jo yra labai geras. Ir jeigu mano dydžio bliuskutei reikėtų, nu, aš dabar čia viską ant galvos, labai smulkmeniškai neskaičiuosiu, bet 1500 metrų, tai reiškia, nu, apie 300 ar ne, 250 būtų galima pirkti. Tai va, jūs ten, tiesa, vakar, taigi mes su Žaneta kalbėjom, 250. Tai va, tai, sakykime, toks būtų kiekis, nes čarmingų dar lentelis tikrai nesam padarę ir tiesiog, nu, vat gaunasi truputį taip, kad ne visada mes spėjame, dar dabar įtemptas labai periodas. Gerai, tuoj tada paskaitau dar. Tai vat galbūt, vat svinksui, vat irgi sakau tas klausimas kitą kartą, aš galbūt ir labai švelnių, nes įvairių būna, sakykime, ten tų, vat ir o kačiukui tas, kur yra be svinksų, tai tikrai, kad reikia labai švelnių. Tai čia ir vėl, labas rytas, Jurgita, galima, pavyzdžiui, dėti ir 2 gijas to pačio čarmingo. Kaip sakau, arba, sakykime, jeigu norim, kad būtų jisai toks standesnis, ar ne, pati ta forma tokia standesnė, tada priimtiniausias variantas yra super dželongas ir, sakykime, čarmingas. Imeidžo, kešvulo ar ten to mūsų vadinamo plono meriniuko nepatarčiau, jį galima dėti, bet, nu, jisai nesipūs, jam bus sunkesnis. Nu, tiesiog nereikia šito. Ir, nu, būtent dėl to. Trobiniai, taip, trobiniai, fainiai. Jo, tai va. Gerai, Jurgita, jo, įsirinksim. Taip. Ne, žinokit, mes irgi dar, vat, nu, mūsų tikrai jau pagerėjo situacija ir tikrai yra geriau, džiaugiamės ir, nu jo, mes tai iš vis ten keli kursai gydymo buvo, jeigu kalbėti apie katinukus, nu kaip dabar, nu, tiek metų kartu ir jo, bet dabar tikrai yra gerėliau ir jau apetitas yra toks ir tokia visa jau biški ir lauką nori išeiti truputį ten, nu, 3 sekundės, nu, bet vis tiek išeina, vakar po eglutę patupėjo, bet šaltai yra iškart iš terasos vėl parėjo. Tai Artūras juokis, sako, apuosti, kas yra terasa, jo tokia Artūras gražią eglutę nupirko. Tai va, dabar, vat Monikutė žiūriu, rašo, kad čarmingas gerai, va rašo kažką, kad dar yra ir dropsas, jo pasinaudoti galim ar ne, bet iš šalikams čarmingas tikrai yra labai gerai ir aš dabar neatsimenu vardo, buvo įkėlę, nes konsultaciją dariau vienai merginai, kuri mezgėsi čarmingo šaliką, bet jinai dėjo 2 siūlus ir tikrai galima tai daryti ir bliuskutei, ir nebliuskutei, ir šalikui, ir kažkam kitkam. Jinai ten buvo raštas pusiau angliškas, o gal ir visas angliškas, aš tikrai nelabai atsimenu, bet jisai toks purus gaunasi, jisai ir purus gaunasi, ir šiltas gaunasi. Tai va, nu va, matot, ir čia yra 2 gijos, nu, tai, nu, tik mano yra sumegsta, tai čia kokiai kepuriai, megztukui ar ne, o šalikui galima, sakykime, žymiai laisviau, reiškia imti storesnį virbalą. Jisai pats, tas siūlas yra padarytas ant virvutės ir, ta prasme, į tą virvutę viduje, jeigu taip ją, nu, orinė virvutė, ir į tą virvutę yra, ta prasme, pritvirtintas, sakykime, merino vilnos siūlas, nes ta virvutė yra poliamidinė, o čia yra aplinkui merinas. Tai va, dabar, jeigu megzti jo vieną ir turėti rūbą, viskas yra gerai, tačiau trinties vietose, kur jūs labiausiai trinatės, ar ne, sakykime, ten, ar kaip aš, kad dirbu visą dieną, sakykime, ar ne, ten vaikščiu su rankom trinu ir kai slidininkas koks varau,
arba, sakykime, ties diržu, jeigu labai daug vairuoja, tikrai atsiras trinimasis, kaip ir normalu, tai ir turi būti. Tada tokiu atveju, aš atsimenu, kad mes dar pirmais metais, kaip buvom parsivežę ir aš pati turėjau bliuskutę, dabar neatsimenu, kur aš ją padėjau, dabar negaliu pasakyti, gal kažkam padovanoju. Jo, tai žodžiu, buvo atsakymas toks, kad pasirinkite pakankamai standų tankį, pridėkite kitą siūlą, kažkas tokio dabar, vat, jau tas buvo senai, žinokit, bet greičiausiai esu ne vieną kartą kartojusi. Tai vat iš karto yra paaiškinimas. Jeigu jūs vieną giją, kadangi jisai yra orinis, meksite labai labai laisvai ir turėsite gaminį, ne viršutiniai kūno daliai, tai žinokit, jisai ir jeigu vat, šitą veiksmą atliksite dažnai, tai tikrai trintis bus. Tai reikia neišsigąsti. Šitą siūlą, sakykime, aš pati savo bliuskutę skalbdavau skalbimo mašinoje, jisai jam patinka skalbimo mašinoje skalbtis, tačiau aišku, reikia neperviršyti visų galimybių, Vilnos programa, ten nedidelės apsukos pradžioj, jo, ir, sakykime, bet jam tai patinka. Aš darydavau tai, kaip man jau pradeda labai stipriai burbuliuotis, sakykime, ar ne, tai tada aš būtent dedu jį skalbti, prieš nuvalau, dedu skalbti. Tai va taip sakykime, viskas vyksta. Bet galima tada, sakykime, jeigu jūs jau norit, kad, ta prasme, jisai būtų, nes suprantat, kaip jisai bus labai lengvas, tikrai bus labai lengvas. Dabar su plonesniais virbalais galima jį sumegzti, tikrai galima, tik aš nežinau, žinokit, ar yra verta, nes mes tada pakavosim jo tą purumą. Šitie pavyzdėliai senai yra megzti. Mes pakavosim jo purumą, ar ne? Tai va, ir sakykim, jisai, matot, kaip gražiai žiūrisi, ir jisai, sakykim, nebeatrodys taip gerai. Tai tokiu atveju, čia paprastos spynės tokios darytos rudo, dabar yra kita kažkokia, o gal ir ta pati, ne, kita spalva. Tai va, tai tada tokiu atveju aš rekomenduoju dadėti kažką. Tas dadėjimas čia ir vėl priklauso nuo to, ką mes megsim. Bet gal tada vis dėlto apie tas karutes. Tai karutes tikrai galima ir rekomenduočiau megzti iš šarmingo, kaip ir visada ir vietiniams, sakau, ir esu sakius, viršutiniai kūno dalį. Kokią jūs norite tą skarutę, tai tokiu atveju pabaigsiu ir prieisiu prie savo prieš tai pasakytos minties, kad man atsiranda 3 klausimai ir daugiau, kokia bus tai skarutė, nes jeigu man atsiunčia nuotrauką, aš matau vizualą, reiškia, aš galiu kažką panašiai parinkti arba labai artimai lygiai, tai prasme pagal situaciją. Tai va, nes apie tas skarutes čia aš galėčiau žinokit daryti 24 valandų, sakykime, paskaitą ir dėlioti, kas su kuom ir kas kaip. Bet galvoju, kad kitą kartą, be reikalo gal kalbų, kaip sakant. Gal be reikalo kalbų, gal nereikia šito jo. Jo, tai va, tai tokiu atveju, sakykime, iš šermingų tikrai galima, iš 2 gijų gausis labai puri ir labai graži ta tokia putli skarutė ir viskas ir šilta. Šitas siūlas yra šiltesnis. Jo, nes jisai yra, ta prasme, karštos technologijos. Šią savaitę mes dėjom, ta prasme, bendrą informaciją apie karštą technologiją, tačiau tai yra gamybininko procesas ir sakykime, truputį vėl nukrypsiu nuo kitos minties, nuo savo minties, kad buvo ten į GPG chatą įeita ir klausta, tikrai žinokit, nesu ėjusi ir nesu klaususi ir net nežinau, pati perskaičiau, nes man buvo įdomu, ką parašė, neatsimenu, kas ten parašė, Renata, ne Renata, jo tą informaciją. Aš tiesiog nesigilinu, nes man užtenka tai, ką žinau, bet į patį procesą aš tikrai nesigilinsiu, nes galbūt, nežinau, tai yra jų darbas, mums mezgėjoms, aš manau, kaip ten kas vyksta, nesvarbu, jo ir tuos tarptautinius žodžius mes žinom ir viską puikiai susigaudom,
Bet šita technologija, jinai yra karšta, sakykime, ar ne, bet aišku, ten jie gali prie jos dar pridėti ir kitą. Ir čia gaunasi tokie labai įdomus niuansai, bet vat kamoliukuose nėra. Čia kamoliukas parašytų AIR technologija. AIR technologija. Sakykime, bet pavyzdžiui, ant Super Gelongo, nors jisai yra karštos technologijos, negalima tai parašyti. Tikriausiai, aš nežinau. Bet mes skaitom technologinėse kortelėse. Tai man ir to pakanka. Ir aš todėl ir nesigilinu, man nesvarbu, jeigu man iškyla klausimas, ar tai mes parodoj paklausiam, susirašom, ar tai mes laišką rašom, sakykime, ar ne. Nes kiekvieno fabriko mes klausiam skirtingai. Jeigu aš kalbu apie Charmingą, tai aš Charmingo fabriko klausiu, jei aš kalbu apie Super Gelongo, jeigu aš kalbėsiu apie Princą, tada Princo fabriko klausiu. Nu, žodžiu, aš tiesiog nėra būtent taip ir nebėra jau. Seniau gal buvo, kad gamino ten buvo tik keli fabrikai ar ne kokie, nu, kaip pavyzdys 3 ir gamino kažkokias tik pagal tas technologijas. Dabar ne, dabar yra viskas labai plačiai, kuo fabrikas daugiau išranda kažkokių procesų ar ten tų galimybių, technologijų, tuo yra įdomiau, kaip ir ta pati AIR seniau nebuvo, dabar yra. Jisai yra lengvesnis, jisai yra šiltesnis būtent ar ne, o ryškesnis yra jo ir tai yra gerai. Kodėl tą AIR technologiją daro arba karštą? Kamuoliukuose rašo AIR, nu tipo orinis ar ne, kažkas tokio. Todėl, kad pavyzdžiui, jeigu kažkas yra turėjęs kašmyrą ir pilnai suvokia, kad nu, užsidėjus kašmyrinį šaliką, ar nesakykime, šiandien aš turėjau tą galimybę pajausti ir palyginti, jis yra labai lengvas. Žinokit, jo praktiškai nesijaučia. Tiek bliuskutė, tiek viskas, jis yra antiek lengvas. Tu tarsi eini, nu kaip nuogas, kokią maikutę vasarinę užsidėjęs. Bet jis yra labai šiltas. O kadangi galbūt ne visiems tai yra galimybė, sakykime, įsigyti kašmyrą, ar ne, tai tada tokiu atveju kažką fabrikai ieško. Tai va, ir jie ieško tų visokių tų karštų technologijų arba AIR technologijų. Jo. Ir pas mus tikrai, nu kaip pasakyti, galbūt ir skiriasi tie tokie pavadinimai, kažkokie ne pavadinimai, bet specifika proceso galbūt, nes, nu, aš aišku, mes AIR ten debesėlis, dar kažką, nu jo, čia grynas debesėlis, kaip ir moheris, bet kažkaip gal, nu, šiuo metu yra taip, tai ir aš kaip ir sakau, mes parašome tai, ką mes turime iš technologinių kortelių. Tai va, tai merginos dabar, sakykime, su tuo Charmingu, aš nežinau, žinokit, mes gavom papildymą, ar man rodyti tas spalvas ar nerodyti. Čia tų pagrindinių spalvų buvo papildymas tų bazinių, kurias tikrai labai perka ir vakar jau vyniavom, tai čia yra 9,4H, čia yra baltas, 100 gramų, 8,50 €, tai jeigu reikia 250 gramų, tai jūs vat galit pasiskaičiuoti. Nes jau mano galva nebe tiek dirba, žinokit, aš seniau dar atsimindavau, tas kainas dabar nelabai. Čia yra 9,4T, švelni rūžava. Jeigu jūs norite turėti bliuskutę, trupučiuką sunkesnė negu orinė, bet ir vėl, trupučiuką sunkesnė, jau kas manęs klausosi senai, tai jau manau, mano tas frazes suvokia, nes aš kaip pasakau, žinokit, aš paskui neatsimenu. Ir tiesiog vakar juokavom, suabejojau vienoj vietoj, tai ten paskui sakau, pokalbis buvo, sakau, žinokit, aš neatsimenu, ką aš pasakau tą, nu ką aš žinau, kas man atrodo, va tiesiog aš pagalvoju, galbūt kitą kartą kelias sekundės susimastau ir aš jeigu sudėlioju mintyse, kad čia viskas yra gerai, tai aš ir pasakau. Paskui aš galiu ir vėl tą patį pakartoti kaip naują, bet kitas tos mergaitės sako, mes tai renkam, ką jūs sakot, aš tai neatsimenu, aš ir vėl vienu žodžiu tratate. Arba pasitikslinu, jeigu man susirodo kažkas, palaukit, gal šiandien man, gal čia kažkokia abejonė, bet ne, viskas gerai. Nu tiesiog vakar toks juokas buvo, tai čia, tai va. Tai dabar, jeigu jūs norite labai netokią orišką bliuskutę, kaip va šitas pavyzdėlis, tai tada prie šito dalyko siūlyčiau prisidėti 1G plonojo merinuko. Rodyti spalvas. Gerai, Edita, aš tada padarysiu šitaip. Gerai. Aš pasimsiu Instagramo telefoną ir rodysiu tik Instagramui, kadangi jūs iš arčiau matytumėte. Bet Facebooką paliksiu nuskriaustą. Man nepavyksta, žinokit. Jo, nepavyksta, dabar galvoju. Nu, nepavyksta. Tai va, bet pabaigsiu mintį.
Žodžiu, tai tada, sakykime, mūsų plonąjį mėriniuką reikėtų dėti, kur yra 2000, 2/28, 2/30, sakykime. Ta, kur yra mėrinas, ten pasižiūrėkit, yra sustambinta grupė elektroniniai parduotuvė ir apačioje. Tai čia turėtų, pavyzdžiui, tikti, jeigu aš gerai pamenu, 316 spalva, viena gija. Jeigu jūs norit trupučiuką sunkesnės, jeigu jūs norit jos dar sunkesnės, aišku, jūs galite dėti iš jo ir 2 gijas. Tada šitas siūlas susidraugauja su juo ir jisai, ta prasme, bus sunkesnis, bet kalbu apie dėvėjimosi kokybę. Jisai žymiai geriau dėvėsis, jisai mažiau trinsis ir visa kita. Ir aišku, jisai bus, nebus čia panašus. Į šitą nebus, nes čia yra storesnis, negaliu bendrai rodyti. Tai va, tačiau jūs galite dadėti ir, pavyzdžiui, super dželongą. Jūs tikrai galite dadėti vieną giją ir super dželongo. Jo, dabar galvoju tuoj. Tai va, tai visai nieko prieš, žinokit, yra dadėti ir moherį, jeigu norit, pavyzdžiui, tokio pustesnio, žinot. Tokio visai, tokio dar tas minkštesnio tokio, ar ne, sakykim, jo, ir tokio pustesnio. Tikrai galima. Aš jau buvau pasidėjusi spalvas, bet dabar tiesiog tikiuosi, kad buvau susikėlusi, bet aš nežinau. O gal žinot ką, vis dėlto aš čia parodysiu jas. Kad mažiau nešiot, pasėmiau tas, kas man po ranka, bet paskui parodysiu, ko gal neatsinešiau. Ne žalių neatsinešiau, ten tokios geltonos. Čia yra Charming 9OC, liktai toks kodas, va tokia spalva. Instagramas tikrai rodosi spalvos gerai, tuoj pažiūrėsim Facebooką merginos. Panašiai, iš toliau panašiai. Čia tas va pavyzdėlis, va mano, tas yra. Tada yra pilka spalva, 9-6Q, pilka. Va, iš toliau Facebookas rodosi gerai. Švelni tokia. Tada eina žydra. Čia yra tarp kitko dėta žydra, va šita. Jo, bet čia yra kitas siūliukas toks truputį blankesnis, tai ir tas atspalvis pasikeitė. Čia yra 9-4K. Va tokia. Jo. Taip, toliau eina tokia. Dabar susimašiau, žiūriu ir galvoju, kaip čia tiksliau pasakyti. Ne garstyčia, ne plyta, tokia rusva, sakykime, ar ne, bet labai, labai gerai matosi, va širdutės man meta, tai labai džiugu. Va jau šitą spalvą Facebookas rodo tikrai ne taip. Instagramas rodo gerai ir jinai yra 9CD. Tokia plytos, bet ne plytos. Ir vėl, gal kažkiek turi garstyčių, bet rudo garstyčio, sakykime. Tai va, šitą pasakiau. Tada eina standartinė rusva. Standartinė rusva 9-4F. Tokia. Bet ir tokia aiskarutė įtiktų. Iš vienos gijos galima, bet man tokia gaunasi, suprantat, koks sezonas, pavyzdžiui, dabartiniam sezonui man norėtųsi iš 2 gijų. Pavasarį aš norėčiau iš vienos. Tai va, ir kaip galėt sakyti, neįsivaizduoju, va kitą kartą, neįsivaizduoju, kaip tada reikia atsakyti. Tai šitą irgi, nusikėliau, rodžiau, pilką rodžiau, tai gerai, dabar, sakykime, mes čia praeisime. Tuoj aš pasimsiu telefoną, nežinau, žinokit. Pasuku ir Facebooką. Parodysim. Mes jūs apsuksime. Bet gal tada aš iš toliau. Va, yra samana tokia, nežinau, žinokit, man iškinau. Yra tokia samana, jinai yra 9QH.
Šiaip labai panaši spalva kaip mano berete, žinau. Bet tokia. Tada yra juoda. 94i. Juoda ir irgi gautas papildymas. Pilka matėt, rudą matėt, šitą tą tokią lytos. Dabar čia yra truputį įdėta ir toks kitas pavadinimas fuzi. Kitas pavadinimas merginos fuzi. Jo gaila, kad mano mergaitės. Toj merginos, jūs pažiūrėkit, o aš padarysiu. Va. Ir Facebookas matys. Jo, yra fuzi, bet fuzi, sakykime, 380 metrų yra. Tiesiog norisi pereiti ant kažkokio, tokio vieno, ir kad nereikėtų, suprantat, tam klientui aiškinti, paskui yra sudėtingiau gaunas, nes storis yra. Tai čia bus tik tai laikinai, sakykime, kol mes išprekiausim. Jo, tai va. Kaip ir Flafiliukso, pamenat, sakiau, kad nebegamina. Jo, nes daro dabar čarmingą su blizgučiu. Va čia yra čarmingas su blizgučiu. Jo, bet kažkaip aš nežinau, kodėl man atrodo, kad galima blizgutį dasidėti ir aš dabar kitaip žiūriu į tą su blizgučiu. Tada yra geltona va tokia spalva. Nežinau, nėra. Žinokit, 9G. D ar D? O Dieve, negaliu atsakyti. Per minutę palaukit jūs. Matot, man čia biškutį irgi yra kūno papildymų. Tai aš tada nusikelsiu ir jums parodysiu. Ir dabar žalia dar iškart parodysiu. 9QG, žalia, labai graži spalva, tokia natūrali gyva. O čia 9GB. Atsiprašau, 9QB. Ta tokia kiaušinio trynė tokia liškoka labai. Tada yra žydra. 8J2, ne žydra, mėlyna jinai, ne taip pasakiau, atsiprašau. Jo, čia visur yra šitos spalvos, yra čarmingas. Čia yra čarmingas, čia bus fuzi, va šita violetinė yra fuzi. Taip, čarmingas yra dar tas lašiša vadinkim, va čia yra čarmingas rožinė žydras. Čia fuzi pradeda. Ir va šitas irgi yra fuzi, tas rašalas yra fuzi. Tai va, tai šitiek yra tų spalvyčių, aš dabar tas pagrindinės tokias jas pasipildžiau, nes kažkaip reikėjo labai greitai jam. Prašom, pažiūrėkit, mes su laidais, kaip čia mes va taip atrodom. Va, jo, gal aš nerodau kitą kartą, gal reikia jums parodyti. Jo, tai va taip gyvenam. Tai va, tuoj persuksiu. Tai va, tai tikiu spalvytės jūs pamatėt, ar ne, pastebėjot, ta prasme pasižiūrėjot. Ir va žiūriu, buvau pasidėjusi, bet matot, kai pradedu kalbėti, paskui nebepasakau, nebeparodau. Buvau pasidėjusi būtent plonai meriniuką, tam tikslui, kad parodyti, kad tikrai va galima dėti tas plonasis meriniukas. Aš čia pagriebiau bet kokią rūšį, nesvarbu. Tas plonasis, va iš tų tokių ploniukų aš turėjau omeny. Ir jeigu mes sudėsim su viena gija, va sakykim šito, tai labai gerai čia viskas gausis, ar ne? Jo, toks gausis truputį sunkesnis ir skarutėj galima tikrai, bet jeigu nori tokio kažkur, gal va tokio biškį puresnė gautųsi, tai tikrai galima, sakykime, imti. Bet vis tiek jinai bus lengvesnė. Jeigu jūs norit, kad būtų dar daugiau apimties, galima, sakykime, ir, pavyzdžiui, kad ir tą pačią indianą pridėti. Oi, palaukit, aš dabar galvoju, ir ne Monika mezgė su čarmingu ir indiana kepurė. Kažkas liktai toks, kažkas liktai taip. Nes tikrai galima dėti, aišku, aš čia sudėsiu dabar va. Tai va, čia tikrai galima, jinai ir kepuriai būtų labai va tokiai puriai su didesnė apimtim. Būtent su didesnė apimtim. Tai tiesiog va tokia būtų informacija. Vakar atrinkinėjom su aula. Su bukle. Irgi galite pridėti čarmingą, tikrai galima ar fuzį, ar čarmingą. Su čarmingu bus truputį lyginant tuos du siūlus ploniau.
su fuzija, jeigu pasirinktumėt spalvą, bus truputį, kaip puriau. Tai va, tai tokiu atveju, sakykime, tokia situacija, aš net vakar buvau dar pramesgusi, tai labai neblogai žiūrėjusi, žinokit. Palaukit, ten aš galvoju, kokias spalvas mezgiau, jau matot, maišausi ir aš pati irgi. Tai tiesiog, tikrai galima. Tai va, apie tas karutes, tai jeigu norite tokios purios, klausimas, kokios norite. Gal dar apie karutes kažką, gal tiesiog norit paklausti, matot, aš dabar galvoju, ką aš dar čia turėčiau pasakyti. Ligita, dabar, žinokit, aš labai atsiprašau, aš neatsimenu, žinokit, aš negaliu atsakyti, nes kažkaip ne viską prisimenu. Ne viską prisimenu, jo. Liana rašo, Seilė Varvanau, tik mažai laiko lieka mezgimui. Nu jo, žinokit, aišku, bet juk mes ir mezgam ne tam, kad, sakykime, ar ne, apsikrauti. Ta prasme, kad tiek įsirėminti, kad čia va toks kažkoks. Mes ir mezgam relaksų. Aš tai iš vis galvoju, kad jeigu yra hobis, kuris man tikrai suteikia gerą pojūtį, plus aš jaučiuosi su juo labai gerai. Mano suknutė, tarp kitko, iš Silver, irgi kelinti metai. Tai vadinasi, aš ir nusimegsiu tada, kada turėsiu laiko ir jausiuosi gerai, nes būsiu su natūraliu produktu. Ir vienas džiaugsmas vakare atsisėdus prie kažkokio kino pamėgsti. Jo, norisi, aišku, ten tikrai norisi ir dovanų kitą kartą ir pagalvoju, gal tam reikėtų, gal tam. Bet tiesiog nėra laiko, ką dabar daryti, nėra laiko, žinokit. Tai tada ir, ateis, jeigu atsirastų laiko ir numėgsim. Vat ir man pačiai reikia bliuskutės. Ir aš nežinau, ar aš čia suspėsiu, bet gal suspėsiu. Nežinau, žinokit, irgi. Ir nesuku savo galvos, nėra taip, kad ar ne. Aišku, pasipos faina, visą kitą. Mes nedarom kaip aš pati irgi iš tų gaminių, sakykime, ar ne. Ta prasme, tai yra hobis. Tai yra malonumas, tai yra labai gerai. Jeigu kažkas kažką arba padovanojam, arba sako, gal galit man kepurę numegzti. Okei, galiu, kodėl ne, arba kažką kitką, gal ateityje ir taip darys. Bet šiuo metu mezgam savo malonumui. Savo malonumui. Skarutį kiekvieno fantaziją net klaus, nereikia labai paprastai įsirinkti. Kiekvienas mes turim savo tas fantazijas, mes kiekvienas turim savo pageidavimus, norus ir sunku yra atspėti žmogaus norą. Jo, bet matyt dabar antiek yra, žinokit, informacijos, kad mes net nebesusimastom, mes nebepažiūrim, nebepaskaitom, nebepasidomim, tiesiog galvojam, atlėksim į parduotuvę ir greituoju būdu. Aš pamačiau ir jau žino pardavėja, ką aš pamačiau, žinot, tiesiog jo, tai ir vakar manęs klausė, sako, pasiėmė tokį siūliuką, ta prasme, kaip man čia jį reikėtų megzti. Dieve, sakau, tai aš nežinau, ką jūs megzit ir kaip ir pyktelėjo, tai patarkit man, palaukit, sakau, jūs man pasakykit, ką jūs planuojat, aš tai nežinau. Tai gaunasi kitą kartą taip, kad palaukit, stop, aš nežinau, ką jūs planuojat ir iš vis mano rankos. Labai džiugu, kai faina atvažiuoja, sako, jo, jūs standžiai mezgat. Tai aš jau suprantu, kad žino, apie ką aš kalbu ir kad, tiesiog, vis tiek jau gaudosi, nebėra taip, nes man tada truputį lengviau yra su ta klientė kalbėti, nes susigaudau daugiau. Tai va, tai tokia būtų situacija. Ojojoj, Facebookas tyluma, merginos tik klausosi, geria kavą ir mezga, kaip faina jum. Jo, tai va, ir žiūriu, kad jo virbė 50. Ohoho. Jo. Tai va, merginos. Aha. Pasižiūrėjau vienur kitur, visur tyluma, daugiau klausimų nėra. Tiesa, taip, 100% kašmyras, tikėkime, kad gal penktadienį gausim jau. Jo, nes gavom iš skirtingų fabrikų invoisus. Babą gausim, tikrai taip, super dželongą gausim. Kad dar gausim. Dabar galvoju, kada, ačiū už tiek širdučių, nerealiai.
Jo, nerealiai. Tai va, tai duoj paskaitysiu merginos, kažką rašot, nebespėju. Ačiū, dar dabar laikas pakaifuoti ir pamėgsti jo. Jo, rašo per čia geriau. Jo, Instagram'e yra tikrai geriau. Jo. Tai va ir matot, ir man patogiau parodyti, nes aš negaliu tiesiog su tom kamerom. Tai va, tai nespėjom laiko pavyti, tikrai nespėjom, žinokit. Bet, ne, nu, gal mes ir neskubėkim, ar ne? Gal viskas savo laiku. Aš irgi, nu, tiesiog, nu, žinokit, jo, išmoksti, su metais viską išmoksti. Nes, nu, negali viską, visiems skirti dėmesio negali, jo, reikia ir savo laiko pasilikti, ar ne? Jo, tai va, tai mes pasilikim savo laiko. Tikrai mes grįžti per dželongį, relaksuoju. Jo, žinokit, tai, nu, va, visi mūsų atrinkti, kaip mes nebeprekiaujam pėdkelėm ir atvykusios merginos plungietės sako, Jėzau, kaip blogai, čia toks geras asortiments buvo. Čia žemaitiškai. Tai žinokit, tai va, jo, nes aš atrinkdavau asortimentą, kaip ir čia siūlosi. Aš jį atrenku. Jo, aš jį atrenku ir analizuoju, domiuosi ten, mesgu, pramesgu, užsisakau pavyzdėlius tuos, bebikonusus mažus, žodžiu, visa kita. Tai va, tai čia irgi yra tas pats ir man patinka ir aišku, aš vis tiek ieškau kažkokių naujienų gal, nes tada įsigrynina vis tiek va tas asortimentas po truputį. Ir man gerai, ir klientams gerai, ir visiems gerai, ar ne? Ačiū, Vaida, užmišęs. Prašom. Oi, laukiu gyvo susitikimo, gerai. Aš irgi laukiu. Tikrai laukiu. Super. Jo, ačiū. Dėkui, Lijana, labai. Jo, gausim, viskas, japonai irgi viską gausim. Ne, nu kaip ne viską gausim, merginos, bet tikrai gausim Eurika 0,15 gausim, ne? Japonų keičiasi paletė. Jo, su japonais jau pirmadienį siunta apmokėta, viskas tvarkoj. Atsiranda nauja paletė. Tai man buvo labai sunku ten dėliotis, bet aš prisakiau, žodžiu, ir kažkas bus. Tai tikrai bus. Tai va, matot, kiek gausim visko. Tai gerai, merginos. Gero savaitgalio, gero laiko savo, iš pradžių savo, o paskui visiems kitiems. Pasirūpinkim savimi, nes jeigu mes savim nepasirūpinsim, tai tada, nu žinot, paskui visiems kitiems bus gal. Tikrai labai ačiū širdutes, nes tikėjau, kad tiek jau bus daug. Jo, ir gero laiko, gero savaitgalio, gero pamesgimo. Ačiū, kad būnate kartu. Jo, ir iki kito. Gal būsim kažką gavę, pažiūrėsim, ką gavom. Ate, merginos.